Gal ponas Buškevičius baigiant, reiškia, energetinę temą turėtų kuo papildyti, tada jis pasakys, kai aš pabaigsiu mintį. Ne, minutėlę, leiskite, tuomet užbaikime šiuo atveju tada energetinės diskusijas ir... Tai aš norėjau užbaigti atsakyti jūsų klausimą, kai jūs formulavote. Jeigu tai susiję, prašom. Taip, susiję. Dėl to, kad jūs klausėt, kodėl jis išsiskyrė keliai, ar tik vien dėl Leo. Ne tik dėl to išsiskyrė, dėl, vat būtent ir siejasi šitas ir su Leo, kad sprendimai dėl jo buvo priimti nedemokratiniu būdu. Tai yra pasirinkus partnerį ir jam atidavus, įvertinus jo gerai turtą ir atidavus į rankas iš esmės kortų kaladę. Būtent, kad valdžioje ir socialdemokratų partijoje, vadinamoje, to demokratiškumo ryšio su žmonėmis, noro atsižvelgti ir sugebėjimo. Čia ne tik noro, čia tik taip liaudėje sakoma, nori, nenori. Jie, kai jiems reikia, labai pademonstruoja stiprią politinę valią, kabutėsi stiprią, bet už jos šitą priklausomybę, apie kurią aš kalbėjau. Išlaikykime balansą, ponia Astra, ponia Buškevičiau. Tai gal Stanislavai, aš paskui tada pridėsiu. Arba dabar. Esmė yra labai paprasta. Gerbėmėjai, kam reikia, kad elektra brangtų? Reikia tiems, kurie gauna viršpelnius. Žiūrėkit, paskutiniai įvykiai, reiškia, valstybinė kainų komisija yra blokuojama jos veikla. Tai čia yra beprotnamis valstybei. Todėl, kad reiškia, tokiu baisiu mastu vis tik tai veikiama tam, kad būtent ilgus metus kauptas valstybės turtas, tai yra rytų skirstomieji tinklai, reiškia, ir praktiškai atiduoti pusvelčiai vakarų skirstomieji tinklai, jie tapo melžiamą karvę. Ir kuo elektra brangesnė, tuo dividendai didesni. Gerbėmieji, Leo, kurios valdo privatininkai, jie turi blokuojančių akcijų paketą, tai padaryta Kirkilo nuopelnas, čia istorinis, jau jam turbūt Leo paminklą turi pastatyti privatininkai. Tai praktiškai esmė yra kokia. Jie jau numatė kitų metų strategijoje Leo plėtros, kad bus išmokami taip pat milijardiniai dividendai. Reiškia, gavo iš vakarų skirstomųjų tinklų arti milijardo, nuslėpė pelno, reiškia, srautą. Ir dabar, reiškia, kitais metais jie nori milijardų. Kas mokės? Mes, gerbėmieji. Todėl, jeigu tauta iš tikrųjų nori perėti baudžiauninkų luomą, tai be abejo, jie turbūt gali balsuoti už Kirkilo partiją. Bet jeigu jie vis tik tai yra Lietuvos laisvi piliečiai, jie neturi tapti tais energetiniais vergais, iš kurių lopsta saujelė žmonių. Pone Buškevičiau. Aš irgi galėčiau pritarti visiems, kurie kalbėjo iki manęs, ir dar kartą pakartoti akivaizdžią tiesą, tai kad mes turime viską padaryti, kad būtume nepriklausomi nuo Rusijos energetikos srityje. Kitu atveju mums bus labai liūdna. Tačiau, kalbant apie energetiką ir energetinės nepriklausomybės užsitikrinimą, dauguma čia studijoje dalyvaujančių kandidatų, na, ar sąmoningai vengia, ar, sakykime, nepastebė tų alternatyvių energetikos šaltinių, vadinamosios žaliosios energijos. Štai čia yra fronto partijos sutrumpinta rinkimų programa, tačiau aplinkosaugai čia dėmesys, ko gero, neiškeltas į aukštesnės, sakykime, tai pozicijas. Taip pat panašiai galime pasakyti ir apie jaunąją Lietuvą, kur dėmesys aplinkosaugai yra alternatyvę energetiką. Taip, aš galiu pasakyti, kada jaunoji Lietuva kalba apie energetinę nepriklausomybę nuo Rusijos, ji turi omenyje visas įmanomas energetikos rūšis, kad galėtume iš tikrųjų vykdyti nepriklausomą politiką. Aš jums galiu pasakyti vieną faktą. Kada premjeras Adolfas Šleževičius buvo Venesueloje, Venesuelos sostinėje Karakase, ir vedė dėrybas, kad Lietuva įsivežtų orimulsiją. Tai Rusijos ambasadorius ponas Šleževičius įkalbinėjo 2 valandas šito nedaryti. Lygiai taip pat, kada mes kalbame apie naujausias technologijas, apie išradimus, apie vandenilį, apie hibridinius variklius, visko čia neišvardysi, jie nenori girdėti. Nenori girdėti apie suskystintas dujas iš Norvegijos, nenorėjo girdėti apie Būtingės terminalą. Dėl ko? Dėl to, kad jiems ateina didžiuliai pinigai ir taip yra jie priklausomi nuo Rusijos. Štai jum ir atsakymas. Aišku, yra dalis žmonių,
kurie neturi vaizduotės. Turi žinių, bet vaizduotės neturi. Čia yra mūsų bėda. Pone Grincevičiu, dėl aplinkos saugos ir alternatyvų energetikos šaltinių. Yra šitas, suprantama, trumpoj programai pagal reikalavimus vyriausios rinkimų komisijos šitų dalykų atspindėti neįmanoma. Mūsų suvažiavime... Bent jau prioritetą sureikšminti iš tiesų. Jūs norite sureikšminti prioritetą. Mes lygiai taip pat laikom jį reikšmingų, bet fronto partija ir mano kolega Vytautas Mikalauskas ir aš ir kiti supranta, kad neprieisime prie esminio tų dalykų sprendimo, jeigu nesugebėsime svertų valdžios arba rasti poveikio valdžiai. Ir daugelis mūsų kalbų tampa beprasmiškomis svajonėmis arba fantazijomis apie tai, ką aš daryčiau toje vietoje. Daug kas protingų minčių, projektų yra ir dabar, bet esmė yra... Dėl to ir mūsų programoje akcentai išdėstyti tokie, kad norint pakeisti politiką valstybės ir užsienio ir vidaus, reikia įveikti tam tikrus barjerus, kurie dabar prie tos surūgusios pelkės neleidžia to prūdo išvalyti. Tai yra mes siūlom konstitucinę reformą, mokesčių reformą, apskritai valdžios įgalumą sugražinti valdžiai ir priklausomybė valdžios nuo rinkėjų, kas yra demokratija, ne, kad rinkėjai, piliečiai, žmonės priklausytų nuo valdžios, nuo tarnautojų, bet kad tas būtų demokratinis principas visai jėgai gyventas, kad jie priklauso nuo mūsų rinkėjų. Pone Grincevičiau, aš tik paskelbsiu studijos telefonus 233-1012 arba 233-1013 ir jau dabar lauktumėm klausytojų skambučių, pone Astra. Gerbėmėjai, visai konkretus klausimas apie alternatyvę energetiką. Mesgi sakėm, reikia iš tikrųjų perdirbti, rūšiuoti atliekas, iš jų gaminti, reiškia žaliavas, galbūt ir energija, bet viskasgi apipinama nešvariu, reiškia, verslu, kaip Rubikonas iš tikrųjų vykdo aferą, reiškia, kelia mirtiną pavojų gyventojų sveikatai, reiškia, siūlydamas deginti nerušiuotas atliekas. Bet praktiškai valstybė turi rūpintis kokybiškų atliekų perdirbimu. Juk užsienyje sudeginama tik 15% įvairiausių maisto atliekų, sakysim, o visa kita yra perdirbama, reiškia ir gaunama ekonominė nauda, pas mus niekas to nedaro. Ir kaip sakiau, būtent Rubikono grupė naudojasi lobizmu, vykdo nešvaraus verslo įvairias veikas, kurios turi netgi kriminalinio nusikaltimo požymius. Ir be abejo, trauksime baudžiamojama atsakomybėn. Ir praktiškai štaims pavyzdys, kaip alternatyvi energetika galėtų būti plėtojama, bet jinai iš tikrųjų įgyja deformuotas formas. Reiškia, nerūpi niekam, kad vis tik tai yra iš tikrųjų rezgama tokia afera. Gerai, mums paskambino Rimas Vilnietis, labą dieną. Aš turėčiau at, jaunai Lietuvai, ypatingai poniai Buškevičiui, kada plėšė 18 metų, reiškia, žmonės Lietuvos, grobė jo, reiškia, visokiais būdais apgaudinėjo. Kur ta jaunoji Lietuva buvo? Jūs niekur netgi Seime praeitų kadencijų, kada jūs būt, nieko jūs absoliučiai nepadarėt. O dabar jūs tik tai patriukšmaujat ir kad jūs vėl išrinktų ir kad jūs gautumėte kiek tai 8 tūkstančių. Nieko jūs neveikėt per 6-18 metų. Gerai, dėkui Rimai.